It's the motherfucking DOG. Sveiki visi. Ką tik grįžau po sporto ir aš esu išalkęs. Pakeliu namo į Kaliaurekoną. Tai amino rūgštis su greitais angliavandeniais. Tačiau reikia dabar kažko rimtesnio. O kas gali būti geriau už avižų dribsnius? Nebent juos pagardinti reikia sausainių skonio proteino. Šiuo metu naudoju kazeiną, kad kūnas būtų aprūpinęs baltymais kelias valandas. Žinau, kad jūs laukia tokių video, jums visada patinka žiūrėti tai, kaip aš praleidžiu dienas, taip kad šiandien yra sekmadienis, dabar yra 7 valanda ryto ir štai prasideda mano dienos paskutinį gerą mėnesį. B.I.G. Fuck with me. Oh God. Wow. Kodėl kardio? Todėl, kad žinau, kad aš jau pagal save žinau ir pagal savo klientus, kad jeigu ryte atsibūsti anksčiau, suimti savo kohonas, šitos, žinot, kabančius, suimti į kumštį, atsigerti vandens ir varyti, pasportuoti, bent jau pasivaikščioti. Man dar geriau šiek tiek ir pasportuoti. Aš, pavyzdžiui, darau high intensity interval training, HIIT, tai vadinamo kardio. 20-25 minutės, rezultatas neįtikėtinas, aš iš karto atsibundu. Kraujotaka pagerėja ir praleidžiu laiką su gamta. Ir jeigu jūs neigiat sąsają su gamta, tai žinokit, jūs turit problemų. Mes esam gamtos žmonės, mes privalom pabūti kuo daugiau gamtoje. Mes turim tą vidinį norą pažinti, mes turim tą vidinį norą pabūti tyloj, mes turim vidinį norą paklausyti šitų paukštelių. Ir kada pas mus Lietuvoje yra vasara arba pavasaris ir geras pavasaris kaip šis, būtina džiaugtis šituo pavasariu. Būtina leisti laiką lauke ir tiesiog eidamas čia, man maždaug pusvalandį užtrunka tiesiog nueiti iki Kalnų parko iš namų, aš pėsčiom mainu. Aš jau maždaug dėliojo savo dienos planą, ką aš darysiu, ką aš veiksiu, kaip aš bendrausiu, kokius klausimus uždavinėsiu. Įsidedau ausinės, klausau audio knygų. Kol čionais bėgiau, dabar beveik 25 minutės, klausiau audio knygų. Na ką, papasirčiavus, dabar yra nepilnos 10 valandų ryto, sekmadienis, ir aš einu į savo pirmąjį susitikimą su savo klientais, ir viena iš svarbiausių dalykų, kuriuos aš darau kiekvieną dieną, tai susitikinėjimas su savo klientais. Pastaruoju metu jų atsirado vis daugiau ir daugiau, aš dabar mentoriauju, aš apsiimu su žmonėmis dirbti individualiai, tai reiškia žmogus ateina su savo problemom, su savo tikslais ir jisai jų nori pasiekti, bet blokai, vidiniai blokai, baimės įvairios, jos trukdo pasiekti šito tikslo, todėl mes kalbamės, aš pušinu, mes sudarom veiksmų planą, atskaitomybė priešais mane yra prieš patį žmogų, jisai pas prieš save dar atskaitomybę turi ir jam tai padeda pasiekti savo tikslų žymiai greičiau, todėl pastaruoju metu vis daugiau ir daugiau tokių klientų pas mane atsiranda, mes tikrųjų pasiekėm labai gerų rezultatų, tai va dabar 10 valandą ryto sekmadienį, mūsų nusispėt, kokie dabar yra savaitės diena, kiek dabar yra ryto, koks yra dabar oras, mes esam užsiprogramavę tikslui. Jeigu mes norim pasiekti tikslų, mums nesvarbu, kokia yra valanda, kokia yra diena, mes varom, darom, kalbamės, sustatom naują veiksmų planą, žiūrim, kas pavyko, ko nepavyko, kodėl, kokios buvo baimės, kokie buvo blokai, kodėl nepaskambinau, kodėl nepadariau, kodėl neparašiau, kodėl išėjau pasivaikščioti su draugais ar dar kažkur. Apkalbam visą tai. Nuimam šitos blokus ir judam toliau. Pasiryžę šiek tiek šiandien paklausyti apie savo bullshit istorijas. Tu gimėjai. Kiekvienas iš jūsų čionais esančių, vienas iš 400 žmonių jūs gimėt. Maksimos apyvarta 16 metais 1,5 milijardo eurų. Įsivaizduot, kiek tai yra daug. Ir sakom, kad Lietuvoje nėra pinigų. Rinka bet labai maža, neįmanoma. 1,5 milijardo. Populiariausia bullshit istorija, kurią girdžiu at Lietuvoj. Tik tai Lietuvė mes turbūt kalbam apie tai. Visi kiti tyli. Bet mes pastoviai sakom, bet čia juk Lietuva, mažutė, čia galimybių nėra. Ir dar bam, Vilnius skęsta. Aš nežinau kaip Kaunas, bet Vilnius po galai skęsta kasmet.
Važiuoja mano žmona ir važiuoja jinai, pavyzdžiui, visuomeniniu transportu ir peršalą. Galvoju, prie ko čia aš? O prie to, kad aš nepasirūpinau, kad jinai važiuotų automobiliu, galėjau pats nuvežti. Bet blemba, nu tai aš pinigų neturiu. Aš kaltas. Ta prasme, aš kaltas. Aš kaltas, kad aš neuždirbau pinigų, kad aš galėčiau savo žmonai nupirkti automobilį, arba kaltas, kad nenupirkau jai batų, striukės, dar kažko. Aš kaltas, kad aš nenuvažiavau, bet aš dirbau, aš negalėjau nuvažiuoti, pas mane darbas. Aš kaltas. Ta prasme, aš kaltas. Todėl, kad aš nesukūriau tokios darbo savo vietos arba nedirbau tokioje sferoje, kur aš galėčiau atsiprašyti, nuvažiuoti, pasiimti savo žmoną ir nuvežti ją, sakykime, namo arba kažkur kitur, kur jai reikia ir kad jinai nesusirgtų ir taip toliau. Aš kaltas. Kada mes pradedam galvoti, kad viskas, aš užbaigiau mokyklą, daugiau nesimokysiu, nėra prasmės. Viską žinau, dabar tik tai art, dirbt ir dabar jau visą savo informaciją bandyti panaudoti ir jau tapti geriausiu savo sferoje. Kada mūsų yra toks mąstymas, mes mirštam. Nachui atsikalbinėjimus! Nu ką, ką tik po dviejų susitikimų, pirmas buvo su klientu, kaip ir pasakojau, antras buvo su Benediktu Giliu, nes su Benediktu mes esam bendravę jau kelis kartus, mes esam padarę su jo podcastą, beje draugai, jeigu nežiūrėjo, tai būtinas, jisai vienas geriausių ir iš tikrųjų labai daug gerų komentarų gavau, kad įtikėtinas podcastas, labai naudingas, labai įdomus žmogus, labai geras žmogus ir taip toliau. Ir po to labai daug žmonių rašė, kad po podcastu nusipirko jo knygą, perskaitė, tai draugai visiems rekomenduoju, Bitonomija. Jeigu jums yra įdomi e-komercija, tai žinokit, tai yra tiesiog vadovas, kaip ir amerikiečiai sako, 101, tai reiškia manualas, jeigu norit internete turėti verslą, e-shopą kažkokį, tai būtina, Bitonomija, linką įdėsiu į aprašymą. Tai su Benediktu mes susitikom apkalbėti mūsų bendradarbiavimą, Zeus Academy nariai. Tikiuosi, kad birželį, galbūt liepos mėnesį gaus kursą, seminarą, mokymus, grinai nuo Benedikto Gylio, kaip jisai pasiekė savo tokius rezultatus, kaip jisai uždirbo milijonus internete. Tai jisai papasakos apie tos įrankius, kuriuos jisai naudoja, jisai papasakos apie tai, kaip generuoti trafiką, ką su juo daryti, kokias klaidas dažniausiai žmonės daro elektroniniai parduotuviai, kaip vengti tų, sakykim, klaidų, kaip jas spręsti, kaip analizuoti big data, nes viename iš susitikimų uždarų, Zeus Academy nariams, Benediktas pasako, kad dabar yra svarbiausia informacija, tai yra taip vadinama big data, ir jūs mokat šimtus, kažkas tūkstančius, kažkas milijonus dolerių arba eurų į mėnesį Google'ai ne už rezultatą. Jūs mokat jiems už big data, už informaciją, už tai, kad jie jums pasakys, kas veikia ir po to jau bandyti sužaisti būtent ant tų stipriųjų pusių, kokia reklama veikia, kada žmonės perka, kokius raktažodžius naudoja, kaip paieškoja, elgesi ir taip toliau. Ir čia yra susiję ne tik Google'as, bet ir iš viso Fadžaras, visos tos priemonės, būtent e-komercija. Taip kad draugai, labai džiaugiuosi iš tikrųjų šitų susitikimų. Ir kaip visada, stengiuosi per savo kontaktus duoti maksimaliai naudos savo Zeus Academy nariams, kad jie visapusiškai galėtų tobulėti ir gauti visose sferose naudingos informacijos. Tai būtų verslas, ar tai marketingas, ar tai e-komercija, ar tai santykiai, ar tai laiko planavimas, ar tai emocijų paleidimas, ar tai yra susiję su... Nežinau, su savo tėvais, at, pavyzdžiui, visai nesiniai buvo seminaras, įvyko Darius Ražauskas pravedė seminarą apie tai, kaip atleisti tėvams, kaip padaryti taip, kad su tėvais gerėtų santykiai, nes tai yra labai labai svarbu. Taip kad draugai, visapusiškai, maksimaliai, Zeus Academy nariams visokiausia naudinga informacija. O, bet jau normaliai pripylė, žiūrėk. Oh God. Wow. Okay, ain't nobody fucking with my click. Click, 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 click. Ain't nobody fresher than my motherfucking click. Kas tokie? Čia? Čia sako policija. Tuoj mes juos patikrinsim. Ok, visą dieną buvau susitikimuose. Ir vakarą praleidžiam dažniausiai štai taip. Žinokit, visiems rekomenduoju. Čia yra iš Pizza Jazz, pizza su krevetėm. Kažkodėl jų dabar mažokai, nors ne, yra paslėptos. Ir čia yra lašiša. Žinokit, tikrai skani pica, taip kad rekomenduoju. O pas tave yra kažkokios tai salotas.
irgi su lašišo salotos. Visai nieko, žinokit, rekomenduoju. Taip, parodim. Op. Tada, atrodo labai gražiai. Skanaus. O čia va tokie vat vaizdai.